Ich bin Stefan Neff. Mano vardas Stefanas Neff. Gyvenu Togenburge, Ebnat Kapel. Ich bin Bauer. Mes turime pienininkystės ūkį įsikūrusi 1000 metrų aukštyje. Laikome apie 20 karvių. Keliomis karvėmis mažiau vasarą, taip pat apie 15-20 jaunų galvijų. Net tada, kai buvau mažas, sakydavau, noriu būti ūkininku. Tai didelis atsidavimas. Tai nėra pareiga, tai privilegija. Man patinka dirbti su gamta. Das ist meine Aufgabe. Käseherstellung ist Sūrio gamyba yra labai subtilus procesas ir jis prasideda nuo mūsų. Galiausiai viskas priklauso nuo pieno ir nuo jo kokybės. Keliame labai aukštus standartus. Dirvožėmis, pievos, visą tai reikia prižiūrėti. Šiame versle reikia turėti viziją ir optimizmo. Žemumose 20 karvių būtų maža banda, tačiau čia mūsų ūkėje tai yra didelė banda. Žinoma, ankstesnės kartos derliaus nuėmimo metu nuimdavo absoliučiai viską, ką tik rasdavo kiekviename žemės plotelėje. Jie naudodavo beveik viską. Pakeldavo kiekvieną mažą vytelę ir neždavosi ją namo. Mes turime gražių gėlių, nes vis dar apdirbame žemę, esame įsitraukę į kraštovaizdžio tvarkymą ir kraštovaizdis yra tikrasis mūsų regiono bruožas. Man tai yra įprasta. Tai veikia tik tada, kai išvien dirba visa šeima, kai įsitraukia kiekvienas, nes tai reikalauja daug darbo jėgos ir vis dar yra daug fizinio rankų darbo. Vegetacinis periodas labai trumpas. Tai iššūkis. Jei žemė drėgna, sudėtinga važiuoti stačiais šlaitais. Reikia būti labai atidiems. Čia visada atsiras darbų. Visada surasite, ką nuveikti, jei tik ieškosite. Tačiau turėsite laiko ir savo šeimai. Galime būti lankstus, pavyzdžiui, kai užsuka lankytojai, atrandame laiko pabūti su jais. Puikus darbas – tai atidus rūpinimasis savo gyvūnais. Tai taip pat ir mašinų priežiūra. Kai naktį eini miegoti ir vis dar užuodi šieno kvapą iš daržinės, tai iš tiesų teikia pasitenkinimą. Pasitenkinimas. Reikia mėgautis tuo, ką darai. Jausti pasitenkinimą dienos pabaigoje. Taip, jausti